Gerbiamas Sūrski, ar jūs žinot, kad šiemet gali neįvykti sartų lenktynės? O tai ką jau reiškia, ir arklius išpjovėm visus? Nu ne, hidrometeorologai praneša, kad Utenos apskrityje nesusiformavusi būtina sniego danga. Nu tai čia aišku, kodėl, matot, Vilniaus energija tiek prišildė oro, kad Utenos apskrityje nėra sniego, Dzūkijoje auga grybai, o ir sproksta kačiukai visur. Priežasčių nežinau, bet per šilta žiema. Jo, rizikuoja Vilniaus energija, rizikuoja ne tik per didelėm šildymo sąskaitom, bet ir kad vilniečiai nepamatys sartų lenktynių. Negalės suvalgyti skanaus per suraus kiaulės šašlyko ir pamatyti prezidentę su degutienė apsiavusias vengerkomis. Eikit savo, tai Lietuva be sartų. Čia, Lietuva. Lietuva be ateities. Tai vat aš kur ir lenkiu, į ką pavirto kraštas. Vaikų dainų šventės nebus, sartų lenktynių nebus, vietoj viso to atvažiuoja kokie tai Kirkorovas, Gergijevas ir kokie tai Vajanga. Tai kas čia reiškia, yra koks tai naujoviškas mūsų Lietuvos žmonių nužmoginimas, nutautinimas, nudurninimas. A koks būdavo šašlykas su pomidorų padažu iš skardinės su aliumininiu šaukštu? Oi, blebački, neceilės bėgti pradėjo. Siūlau išeiti tuos nuvarytus arklius, papjauti ir atiduoti italams. A vietoj sartų lenktynių padaryti sartų šašlykas 2012 metai. Taigi tas lenktynių rezultatas, tai jis buvo tik tais arklininkams įdomus. A visai tautai taigi neįdomus, tautai buvo tik tai gero riebaus per suraus šašlyko iš kiaulienos su krauju. Tai jamamės ir organizuojamės. A jeigu pasnigs, tai tie kaimiečiai ten su savo tais arkliais, mums tai nesutrukdys tos fiestos. O, jau, žinau gerą receptą. Reiškia, lašas nikotino per pusę su kečupo šaukštu arklį užverčia. Šašlyku iš kiaulės, pavalgyti norim labai. Šašlyku iš kiaulės, pavalgyti galim greitai.